Labą dieną. Sveiki. Tai visas pasaulis nerimauja dėl to koronos viruso. Aišku, mums svarbu, kaip jis bus suvaldytas, bet kaipgi visas dabar šitas dalykas gali paveikti ekonomiką? Na, ekonomika veikia labai paprastai. Akivaizdu, kad tai veikia neigiamai ir realius pokyčius mes galėsime pamatyti tik tai greičiausiai po pusmečio. Šiandien dienai, ką, kur stebime, tai yra lūkesčiai. Tiek verslas, tiek žaliavų pirkėjai, jie mato, kad bijo tos ateities. Tarkime dabar, jeigu žiūrint į tą Lietuvą ir tuos paprastus dalykus, praeitą savaitę visi mes čia stebėjomės, kaip čia žmonės puoliai parduotuvės, pirko kruopas, makaronus, na, kad jau ten kaukės ir dezinfekcinės priemonės išpirktos, tai jau, na, ta prasme, kaip ir aišku. Ko mes dar galim sulaukti Lietuvoje? Gal mes dar kažkokių tai tokių bumų galim sulaukti? Na, reikia tikėtis, kad tokių bumų neturėtų būti. Vis tiek žmonės pamatys, kad lentynose yra tos prekės. Vienas dalykas, ko mes galime sulaukti, tai kai kurių prekių netgi atpigimo. Ne, aišku, žinoma, ne kruopų ir ne kaukių, kurias jau išpirkom, bet kas liečia kitos prekes, kasdieninio naudojimo prekes, kurios yra susijusios su transportu ir panašiai, kurios atpiks dėka to, kad atpigo nafta. O tai kas gali, na, prasme, atpikti konkrečiau, jeigu vat kalbant? Na, konkrečiai praktiškai viskas, kas yra mūsų parduotuvėse ir kas yra atvežama, tas gali pikti dėl to, kad kaštai labai ženkliai sumažėjo. Taip pat gali mažėti ir toksai labai keistas dalykas, bet netgi būsto paskolų palūkanos gali kažkiek tai susitraukti, nes šiandien dienai tikimasi jų mažėjimo. Bet tai tarkim, kodėl dabar atrodytų kaip tik, na, ta prasme, jeigu visas pasaulis išsigandęs, tai kaip tik gali atrodytų kil turėtų? Kur čia tada? Na, supraskime, kad centriniai bankai, jie yra suinteresuoti, kad ekonomika nekristų, nes lūkesčiai labai stipriai padidėjo, suprastėjo, ir šiuo atveju tada jie mažina centriniai bankai palūkanas tam, kad žmonės lengviau leistų savo pinigus ir vis tik tai jų neužgniauštų. Ir tokiu atveju tada ekonomika kažkiek tai stabilizuojasi. Nes va dabar jūs minėjote ir apie degalus, na, tarkim, apie ten naftos kainą. Tai kaip tik daug kas sėdi ir laukia, ir va, ką matai, ir ten kalbant, ar socialinėse tinkluose, žiūrėkim, kaip jau čia kils tos kainos, kaip jau čia kils. Tai jūs manote, kad iš tiesų pagrįsta, kad gali nekilt netgi tos degalų kainos? Na, tarkim, be naftos, o paskui ir degalų. Supraskime paprastai, metų pradžioje naftos kaina kainavo $70 už bačką, jeigu už barelį, ir dabar kainuoja $50. Tai yra reikšmingas pokytis, kuris turėtų atsispindėti apie maždaug 10 euro centų vienam litrui, kurį mes susipilame į bakus. Tas šiek tiek galbūt užtruks, bet maždaug tokia įtaka galima. O dabar važiūrint apie tą vat, mūsų vat, praeito savaitės pirkimą ten visų ten tų produktų, pasigirsta, kad esą gali būti netgi ir dirbtinai ir sąmoningai sukeltas tas bumas. Kaip jūs į tai žiūrėtumėt, kiek čia realu? Aš sakyčiau, kad žmonės greičiausiai nesuprato žinutės, kuri buvo pasiūsta. Iš esmės, prekes turėjo pirkti tie žmonės, kurie yra pasirengę užsidaryti save į savo namus, ten savaitę, dvi, ir tiesiog sąmoningai neiti į viešą erdvę, į prekybos centrus ir tokiu būdu save apsaugoti. Bet iš to viso gavosi kažkoks tai keista reakcija, kad neva tų prekių apskritai neliks, bet po vienos dienos pirkimo sekančią dieną pasirodė, kad tos prekės vėl grįždavo į lentynas. Tai šiuo atveju čia pirkimas yra skirtas tik tiems, kurie na, natūraliai, sąmoningai nusprendžia na, praleisti laiką savo namuose. O tai tarkim, ar negalima manyti, kad laukia mūsų ekonomikos kažkoks tai išalas, jeigu žiūrim platesnę prasme? Na vis tiek, galbūt žmonės jau pradeda bijot keliaut, gal bijot kažkaip ir savo kažkokius, aš nežinau, finansinius didesnius veiksmus atlikti? Visų pirma, tai ne Lietuvos įtaka, bet pasaulio. Ir viskas prasideda nuo Jungtinių Amerikos valstijų bei tokios šalies kaip Vokietijos arba pagaliau eurozonos. Ir baimės keliavimo, išlaidavimo, pirkimo, jos egzistuoja ir be abejo šitos panikos, kurios buvo, jos padarys neigiamą įtaką ekonomikai ilguoju periodu. Kiek tai bus neigiama, parodys laikas. Realiai mes galėsime įvertinti viską po maždaug pusės metų, kai tai atsispindės pusės metų veiklos rezultatuose, kurios paskelbs įmonės. Tarkime, mes na, dar prieš visą šitą koronavirusą kalbėjom apie tą artėjančią krizę. Kaip jūs mano, dabar vat, visa ta koronaviruso situacija, ar jis gali išprovokuoti tą krizę, ar būt gal kaip tik to nebus? Na, kaip katalizatorius teoriškai gali būti, bet tada situacija su koronos virusu turi gerokai blogėti. Šiandien dienai tai, ką mes matome dėl užsikrėtusių žmonių, dėl mirčių, tai be abejo skaudų skaičiai, bet jie iš esmės kažko tai labai stipriai nepakeičia. Jeigu matytume ženklų pablogėjimą, tada galėtume kalbėti, kad tai gali tapti katalizatoriumi, kuris na, pabaigtų šį ekonominį ciklą. Kol kas bent tos didelės jėgos nėra, bet tikėtina, kad neigiamą savo darbą tikrai padarys. Dėkui Jums už pokalbį. Ačiū Jums.